Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Pamatyti pajėgiausios Europos krepšinio lygos rungtynės Kaune ir gerai praleisti laiką siūlo keleivių vežimo bendrovė Kautra. Sumokėję 7 eurus krepšinio fanai nuvežami iki pat Žalgirio arenos. Į šią kainą įeina ir bilietai į rungtynes, bei parvežimas į namus. Tad nenustabu, kad norinčių stebėti Eurolygos rungtynes netrūksta. Alytaus gidas informacinis šios akcijos partneris, tad nusprendėme išmėginti šią paslaugą. Kelionė prasideda Alytaus autobusų stotyje. Kautra paruošusi patogius autobusus. Nors dar tik antrą kartą ši paslauga teikiama, tačiau susidomėjimas didelis. Gal ir dėl to, kad Kauno Žalgiriui tai yra vieno svarbiausių rungtynių Eurolygoje šį sezoną. Į Žalgirio ekspresą parduoti visi bilietai. Iš Alytaus važiavo 65 keleiviai, Žalgirio fanai, iš Druskininkų 120. Iš Prienų, žinau, kad nepasakysiu skaičius, bet atvyko prisijungti. Na, tokios populiarios kaip ir tokios kelionės, ar ne, į Kauną? Taip, tiesiog patenkinti mūsų keleiviai, visi mūsų Žalgirio fanai patenkinti iš tokių kelionės. Ar visos vietos buvo užimtos autobusus iš Alytaus? Taip, visi autobusai. Kas vyko į Žalgirio rungtynės Kaune, turbūt sutiks, kad rasti vietos automobiliui nelengva. Tuo tarpu Žalgirio ekspresas atveža į Kauno salą. Tiesa, stebėti rungtynės tenka ne iš pačių geriausių vietų, bet nepatogumą atperka atmosfera arenoje. Nors antradienio rungtynės žalgiriečiai pralaimėjo turkams, tačiau sirgaliai kelionę nenusivylė. Ar tokios kelionės į Kauną reikalingos? Būtinai. Ar važiuosi dar? Taip. Nenuvylė Žalgiris pralošęs? Gardino numeriai vadinasi. Ar pirmą kartą važiavot? Ne, antrą. Patiko? Taip. Ar dar alytiškiai gali tikėtis panašių kelionių į Žalgirio areną? Taip. 21 valandas. Kiek autobusų vyks į Kauną? Kiek bus pageidaujančių, kiek pardavėjai. Į Žalgirio rungtynės ekspresas atvežė per 600 žiūrovų iš Marijampolės, Vilniaus, Prienų, Druskininkų, Vilkaviškio ir Alytaus. Autobusas grįžo 20 minučių po 11 vakaro. Artimiausias Žalgirio ekspresas kovo 31 dieną. Žaliai balti susitiks su Emporio Armani ekipa. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.